panašia spalva. Tai reikia skirti monitorinti. Oi, dabar jie varės. O, koks tai varanas, mažytis klavijas. Tomas povas, nu, tai atitinka. Čia jeigu buvo varaniukas. Koks nuostabus. Kodėl toks noras? Negalau gimdys. Ai, čia gali būti nemiešė. Ką ten rado? Našarį yra čia, koks nuostabus. Nori paklausyti, Jori? Nežinau, ar jis to nori. Jis reiškia, kad nenori. Na, sakai, čia stresas, nežinai, kas daro. Eik tu žlėčių varlių, 50. Aš nelikėtų. Šilta rankose. Šilta rankose, tai.